Dar savo sode noriu parodyti tokį sausmedį ir šalia augančią raganę. Va čia vat, tik tai jinai jau šiemet apkarpyta, nors irgi vat, nemoku kol kas redaguoti ir įdėti paveiksliukų, bet turiu nuotrauką, kaip jinai gausiai čia spėja užaugti ir gausiai žydėti. Tačiau ją noriu, vėlgi buvo, čia persikraustėme prieš 5 metus, irgi buvo maži augaliukai, mes juos tik tai, žinot, kaip visada, laikinai pasodinkim ir tas laikinai gaunasi, kad pakankamai nuolatos, bet kažkaip šiemet netekau darbo ir buvo man visas pertvarkymas šitos mano lysvės, visiškai persodinta jinai, persodintas rožės irgi, šitas krūmas aukštesnis, nes jisai čia irgi buvo, augo, kol visi šitie mažiukai buvo, tai liktai atrodė viskas ok. Tada atsirado hortenzijos, Early Sensation, Polestar jos ankstyvosios, tuomet lelijos, glosnės Hakuro Nishiki, su rože man kol kas nesiseka, bandysiu. Čia Little Rosie, pushortenzija, kol kas mažytė. Čia yra kol kas Vanilla Fries, kol kas ant stiebų, bet manau, kad norėjau aš ją formuoti ant stiebų, bet matau, kad yra per plona ir greičiausiai arba reikės žeminti stiebą, arba tiesiog iš naujo apkirpti ir tikėtis, kad jinai išleis didesnį, staresnį augliuką. Rožės, bijūnai, dar čia yra lelijų, čia vijoklinė rožė ir dar viena Vanilla Fries, kol kas čia laikinai šitas krūmenis yra įkištas. Ten bus irgi naujovė, pasodinau hortenziją sorbet. Irgi mokinsiuosi, kažkaip fokusas čia dinginėja, mokinsiuosi genėti ir auginti vynuogę, nes irgi taip pasodinta laikinai ir kažkaip augo pati savo. Na, žodžiu, vis dėlto sodas tai ne, bent jau mano tai ne tas, kur pasodinai ir pamiršai, o viskam reikia žinių. Ir tarkime, grįžtant prie šio sausmedžio formavimo, tai kaip matote, jisai su juo nieko nebuvo daroma, jisai tik tai buvo paremiamas. Ir žiūrėkit, irgi ta atrama, pradžiai, vėlgi, kai buvo maži krūmai, jos užteko, bet, tarkim, nuo raganės, kaip jinai palinko, kad net, reikėjo ją tiesiog remti. O šitas sausmedis irgi, matot, kaip apvijo kaimynų tvorą. Tokiu būdu jis pats save laiko, o iš tikrųjų, per 5 metus pasižiūrėkit, kokios storos pasidarė šakos, o buvo jums, noriu parodyti, irgi užaugo, kur čia, tokios šakelės, tiesiog irgi pačios savaime man čia kažkaip jos išauga iš žemės, tai buvo toks daigelis, kuris per 5 metus užaugo, bet jisai labai mane džiugina, jisai gražiai žydi. Tačiau, ką aš supratau vėlgi iš kitų blogerių, žinokit, internetas yra jėga ir aišku, tik tai daug reikia skirti dėmesio, informacijos. Atleiskit, suskamba telefonas, pamečiau mintį, bet ką norėjau, tęsiant video, ką norėjau pasakyti dėl formavimo, tai kad irgi, kaip ir minėjau, jisai visiškai nebuvo genėjimas ir matot, kaip jisai čia tik tai kokios šakos auga ir iš tikrųjų iš tų šakų nelabai kas gero. Tai tiesiog koks mano tikslas bus su šito krūmu, tai yra jį palikti tik tai kokias turbūt 3, maksimum 5 pagrindinės kojas.
Pakelti jas maksimaliai į viršų, apačią apvalyti ir formuoti irgi tokio, kaip būtų, kad kaip gumbulas, bet nukraunant krūmą nuo tų visų nereikalingų papildomų smulkių šakelių. Ir taip formuoti kaip gluosnį Hakuro nishiki, taip ir šitos krūmus irgi galima formuoti kaip tokį irgi gražų grybuką ant kojų, kad apačioje čia kažkas dar gali būti pasodintos. Kokias gal melsės dar čia atsiras, nors aišku šaknų sistema labai didelė. Nelabai čia kažką reikia tokio paviršinio sodinti tik tai, nes tiesiog labai tankus paviršutinės šaknys. Tai turbūt aš viso genėjimo jums neparodysiu, irgi kol kas papasakojau viziją, o koks bus rezultatas po genėjimo, parodysiu ar šitame video, jeigu neišsijungs, arba kitame. Tęsiant video noriu parodyti tarpinį variantą, bet kiek jau aš apkarpiau tą sausmedį. Ir dabar šiek tiek reikia sustoti, pagalvoti, kaip toliau daryti, nes klausimas dėl tų dviejų apatinių šakų. Ar jūs man iš vis reikalingos, nes manau, kad man užteks, kiek čia, 1, 2, 3, 4 gal tas stipriausias šakas palikti. Ir tokia jų forma jau kaip ir susiformavo, tiesiog, kad tikslas yra, žodžiu, padaryti jo tokį iš sausmedžio medelį, kaip praktiškai savaime vėlgi susiformavo šitoje vietoje, matote, jisai auga ant vienos kojos ir vėliau išsišakoja į tokį jau viršutinę dalį, į tą tokį medelį. Jį tik tai reikia dar paformuoti, apkarpyti ir tada pradėti formuoti tą viduriuką. O tą šoninę raganę, kur čia sėdi, aš planuoju ją persodinti. Paliksiu čia šaknį, ją tik tai turbūt patrauksiu, ten kur ta gėlytė stovi. O šį sausmedį formuosiu tokio medžio principą. Tai greičiausiai tas dvi šoninės šakas aš pilnai norėsiu, nukarpysiu, arba gali būti man čia toks platesnis, nes kaip matote, auga labai arti kaimyno tujos. Ir o čia kažkaip norisi matyti irgi tą grožį. Tai ties šitą vietą kol kas irgi sustoju, reikia pagalvoti ir parodysiu, ką nusprendžiau. Tiesa, dar norėjau parodyti, jeigu mes su tokia liana nieko nedarysime, tai pasižiūrėkit, kaip jinai tuomet užauga, kokia yra atskira šaka, kokia ilga. Ir aišku, natūraliai gamtoje jos taip ir auga, plečiasi, bet mums tokio grožio nereikia. Aš ją pražiopsoju, kaip ir minėjau, aš visiškai nieko nedariau su šito krūmu. Ir dabar bandysiu jį teisingai formuoti. O šita šaka užaugusi yra atskirai. Aš manau, kad kaip ir su hortenzijom, jeigu ten pakasus giliau, aš manau, kad rasčiau ją su šaknimis ir ją galima būtų atskirti kaip atskirą krūmą. Ir jau turėti kažkur, dar galvoju, aš turiu aš čia vietos kažkur, ją galima būtų persodinti. Ir ir taip natūraliai padauginti.
dar pastebėjo, bet tik tai kol kas. Ai, va, radau pamečiu, matote, kai būna sausmedis ir ant jo būna tokios uogytės arba sėklos, ir jos vėliau nukrenta, tai natūraliai irgi užauga iš tų sėklų toks dangelis, irgi, žodžiu, kurį galima būtų auginti toliau kaip medelį. Dar vienas irgi toks pat, tiesiog užaugęs iš sėklos. Tai irgi apie dauginimą, tai galima tiesiog prikasti kažkokią nulinkusią šakelę ir jinai išleis šaknis. Čia bet jau yra irgi tokių ataugų ir tik tai, aišku, nepamirškite, nuo tokio mažo daigelio po kažkiek tai metų, mano atveju 5 metai, užauga tokia stipri liana, stipriausiam šakom, tai sodinant tokį krūmą irgi pagalvokite gerai apie vietą. Ir turėkite viziją, kaip tą krūmą formuosite. Nes 5 metai, čia jau kas liko, čia kas buvo. Štai krūvelė dar padidėjo ir čia jau aš skaitau link galutinio varianto. Ir jau praktiškai norėjau jam parodyti ir sakyti, kad čia galutinis variantas, tačiau dabar pastebėjau, kad pasižiūrėkit, šita šaka, jinai eina. Jinai čia toliau eina ir išeina kaip ir iš didžiosios šaknies. Ir ką tai reiškia, kad jinai per silpna. Ir jinai čia praktiškai man nereikalinga, todėl aš ją visiškai nukirpsiu pilnai tą šoninę šaką ir manau, kad sausmedis turėdamas jėgų išleis naują, stipresnę šaką ir aš pasižiūrėsiu, ar aš ją paliksiu, greičiausiai, kad ne, nes jau dabar jau man aiškiau matosi mano vizija, mano karkasas, tai pasižiūrėkit, yra tokia kojytė bus ir ant jos palikau ir formuosiu tokius krūmelius viršuje, kad jos taip žemyn gražiai leistųsi. Šitas dar priekinės kojos, kol kas aš pilnai nematau, gal ir šią šaką reikės irgi ją nukirpti, nes turbūt tai bus gražiau ir krūmas bus stipresnis ir galės augti labiau viršuje. O tas šoninės, kur galvoju nukirpti, tai kol kas palikau, nes viena visai gražiai irgi susiformavo tokį medelį su jų tokia gražia viršūne. O tą šoninį dar aš bandysiu formuoti. Jeigu ką, visą laiką galima nukirpti. Taigi atsijungiu kol kas ir judu toliau. Štai dar jungiuosi. Tai manau dabar jau viskas. tą, kur rodžiau atskirą ilgą šaką, aš apkarpiau ir kol kas paliksiu taip žemoti, o pavasarį aš ją iškasiu ir persodinsiu kažkur, arba galbūt paskelbsiu naują video, gal kažkas norės irgi tokio sausmedžio, tai gal ir padovanosiu, bet jos šitoj vietoj tikrai nepaliksiu. Tai kaip ir minėjau, mano tikslas, kol kas čia pirmas mano toks bandymas, tai tą sausmedį suformuoti ant kojų, pakelti, kad viršuje būtų toks burbuliukas susidarytų, kaip ir su tuo medeliu, kur irgi pasakoju Hakuru Nishiki. Tai ačiū visiems, kas žiūrėjo, sekite,
mano video. Aš dalinsiuosi, nuo šiol dalinsiuosi savo rezultatais, kaip aš ką darau, ką aš sužinau naujo, įdomaus, pasakosiu ir jeigu jums įdomu, tai būkite mano komandos dalimi. Ačiū ir sėkmės visiems.